Labas vakaras, artimiausią valandą skirkime informacijai. Šį vakar panoramoje. Darbdaviai prašo leisti įdarbinti daugiau užsieniečių. Profesinės sąjungos primena apie vyresnius bedarbius. Kol neįdarbins 85 tūkstančių žmonių, kam virš 50, turėtų neįvežti nei vieno žmogaus. Projektas ant vyriausybės stalo. Kai kurių specialybių darbuotojai negalėtų dirbti be skiepo. Nevakcinuoti turėtų rinktis kitus darbus. Tarptautinė mokytojo diena – pagarba pedagogams ir pažadai spręsti mokytojų trūkumo problemas. Lietuvių įmonė skelbia sukūrusi koronavirusą sulaikantį filtrą. Sveikatos specialistai patarė atidžiai rinktis apsaugos priemonės. Nesam girdėję, kad būtų daug tokių sėkmės atvejų, kad iš tikrųjų būtų pavykę pagaminti kažkokią efektyvią priemonę. Kačių globėjai sunerime, kaip niekada daug be šeimininkių kačių. Savivaldybių prašoma taikyti sterilizacijos programas. Šiuo metu mes tiesiog skęstame kačiukų jūroje. Darbuotojų nerandantys verslininkai siūlo kartą ir visiems laikams išsiaiškinti, ką iš tikrųjų veikia, nenorintys dirbti tūkstančiai registruotų bedarbių ir kartu sako, būtina lengvinti imigrantų iš trečiųjų šalių įdarbinimą Lietuvoje. Situacija, sako, kasdien sudėtingėja. Darbo jėgos stygius stabdo visų kitų darbą, ypač gamyboje. Bet profsąjungos kategoriškos, kol įmonės nepriims visų, kam per 50, užsieniečių bangos neleisti. Tūkstančiai migrantų esą ilgam įtvirtintų Lietuvos kaip pigios darbo jėgos šalies vardą. Tempas puikus, bet ne puikavimasis galvoje. Verslas kartoja ir kartoja, nėra kam dirbti. Dėti skelbimus esą jau atsibodo, juos vis tiek niekas nereaguoja. Prisikviesti neina ir žodžiu. Direktorius turėjo sutartį Vokietijoje, kur siūlė 2000 atskaičius mokesčių atlyginimą. Ir kaip jūs galvojate, visą dieną žmogus pradirbėjo prie telefono ir sako, iš tikrųjų kažkoks paradoksas, sako, negaliu įkalbinti žmonių ateiti dirbti už gerą konkretų atlygį. Bet laisvų darbo vietų pilna ne tik statybose. Rugsėjį iš vis buvo jų rekordas per 30 metų, daugiau nei 60 tūkstančių. Dabar nelikus sezoninių darbų, registruotų laisvų darbo vietų sumažėjo iki 40 tūkstančių. Daugiausiai žmonių stinga paslaugų sektoriui, tada pramonė, statybos, žemės ūkis. Užsieniečius iš trečiųjų šalių savo įmonėje darbinantis ir vėliau į kitas įmonės siunčiantis dirbti verslininkas sako, žmonių trūksta visose srityse, visose sferose, nuo gynybos profesionalų iki melžėjų. Traktoristų tragiškai trūksta, kombaino operatorių tragiškai trūksta, indų plovėjų čia yra kažkoks košmaras, valytojos, kambarinės. Tikrai pasakysiu atvirai, negaliu patenkinti visų užklausų. Tikrai labai trūksta tų žmonių. Verslininkas nenori viešinti, sako, neatsigins užklausų. 8 iš 10 jų atsivežami darbuotojai iš Ukrainos, dalis iš Baltarusijos, Moldovos. Kiti verslai esą patys atsidaro filialus Lenkijoje, įsidarbina žmonių ir komandiruoja į Lietuvą. Arba darbuotojus priima per Lenkijos laikino įdarbinimo įmonės, mokesčiai mokami ne Lietuvoje. Darbdavių teigimu būtina leisti darbuotojų iš trečiųjų šalių atsivežti lengviau, nes dabar jau problema visiems. Tarkim, jeigu pamainuoja yra 20-30 žmonių, o trūksta 5, tai tie patys 20 irgi neįvykdo tų pačių planų, kai trūksta tik tai tų 5 darbuotojų. Visi įsivaizduoja, kad tie 20 dirba ir už tos 25. Nu, daugelio atveju to neišeina. Automatizuotose linijose turim arba pilnai užpildyti visą konvejerį, arba tada jis visai stovi. Verslas taip pat sako, pagaliau metas įsiaiškinti, kodėl nesidarbina bedarbiais registruoti žmonės. Dalis bedarbių važiuoja ant sprando tiems, kurie dirba ir moka visus mokesčius. Kol neįdarbins 85 tūkstančių žmonių, kam virš 50, turėtų neįvežti nei vieno žmogaus. Tai nėra tie žmonės, kurie nenori dirbti, bet tai yra tie žmonės, kurie gali dirbti. Profsąjungos kategoriško, sako, darbdaviai ima tik tuos, kas gali dirbti didžiausių krūvių, o ukrainiečiai, kitų trečiųjų šalių piliečiai uždirba tiek pat kaip lietuviai, bet pristabdo algų kilimą lietuviams, jos galėtų būti didinamos dar labiau. Darbuotojai, pavyzdžiui, atvažiavus iš Ukrainos, šiandien Lietuvoje jis gauna 2-3 kartus atlyginimą didesnį iš karto. Tai akstinas yra labai didelis. Tai apie tai reikia kalbėti, kad mūsų darbdaviai nori užšaldyti padėti Lietuvos kaip pigios darbo jėgos šalies. Premjerės teigimų labai aukštos kvalifikacijos darbuotojai atskira tema. Kalbant apie mažiau kvalifikuotus anot juos, pirmiau reikia ne jų atsivežti, o bandyti įtraukti į darbo rinką vietinius, pavyzdžiui, neįgaliuosius ar tuos pačius vyresnius.
kartais turbūt netrodo, kad yra labai verta tam skirti daug laiko, yra daug paprasčiau galbūt ieškoti žmonių, kuriuos galima štai na, tiesiog gatavai atsivežti. Čia ir dabar kažkoks poreikis yra uždengiamas, bet tai reiškia, kad toliau vis reikės ieškoti toliau ir toliau kraštų ir žmonių, kurie sutiktų atvykti ir dirbti. Rugsėjį registruotų bedarbių Lietuvoje buvo 211 tūkstančių, ko ne pusė jų yra ilgalaikiai bedarbiai ir jie negauna nedarbo išmokos. Pokalbį šią temą pratęs Rita Miliūtė dienos temoje šį vakar 9 valandą. Vyriausybės posėdžiui teikiami projektai numatantys, kad tam tikrų profesijų atstovai galėtų dirbti tik pasiskiepiję nuo COVID-19. Nepasiskiepijusius darbuotojus darbdaviai galėtų nušalinti nuo darbo nemokėdami užmokesčio. Tiems darbuotojams, kuriems skiepai nebūtų privalomi, už testus turėtų susimokėti patys arba darbdaviai. Dėl to ministrų kabinetas turėtų apsispręsti rytoj. Premjerė kol kas užsimena tik apie sprendimą dėl testų. Vakcinavimo centruose laukti eilėse nebereikia, pasak Litexpo darbuotojų, dabar daugiausiai skiepijasi užsieniečiai, trečios dozės ateina seniorai. Tačiau šis centras netrukus vėl gali atgyti tarp vyriausybei teikiamų projektų įpareigojimas skiepytis nuo COVID-19 daliai darbuotojų. Taip pat darbuotojus arba darbdavius svarstomai pareigoti mokėti už nenorinčių skiepytis testus. Nepasiskiepija, jei įmanoma, turės dirbti nuotoliniu būdu arba dirbti kitą darbą toje pačioje darbuotojų. Jei darbuotojo tai netenkins, bus nušalinamas nuo darbo, nemokant darbo užmokesčio. Ar bus pritarta sveikatos apsaugos ministerijos siūlomiems projektams, paaiškės rytoj. Vyriausybė nesiūlo kol kas privalomų skiepų, vyriausybė siūlo, kaip ir dabar taiko, privalomą testavimą. Yra valstybių, kuriuose taikomas privalomas skiepijimas, ir aišku, čia pirmiausia eitų kalba apie tas profesijas, kurios yra kur yra padidėjusi rizika kitiems žmonėms užsikrėsti ir kur dirbama yra su žmonėms, kurie yra arba senyvi, arba ligoti. Ir paprastai kalbama apie medicinos personalą arba žmonės dirbančius slaugos ir globos namuose. Vyriausybės projekte numatyta, kad įstatymas įsigaliotų nuo lapkričio 1-osios, kad darbuotojai galėtų pasiskiepyti bent vieną dozę. Čia prievarta. O kam prievartos? Kiekvienas žmogus yra sąmoningas ir pats turi suprasti, kad reikia. Čia reikia žiūrėti kontekstą, aš manyčiau. Čia labai toks jautrus klausimas iš tikrųjų. Nesakyčiau, kad laikas dar. Dar reikėtų truputėlį palaukti. Žmonės galbūt sąmoningesni ir pradės patys skiepytis. Ir tada nereikės prievartos. Ir tada savaime išsispręsta problema. Jurbarko meras teigia, kad savivaldybėje pasiskiepijo net 98% 35-44 metų žmonių. Jis mano, kad ir kiti darbingo amžiaus gyventojai gali pasiskiepyti neverčiami. Bus vienas kitas asmuo, kuris nesutiks, bet nemanau, kad turi būti privaloma, nes dažniausiai prievolės arba toks privalomumas invazijos į žmogų sukelia priešingas pasekmes. Vilniaus Karoliniškių poliklinikos vakcinavimo kabinetas šiandien tuščias. Jame nuo COVID-19 skiepijama penktadieniais. Čia norinčiųjų pasiskiepyti netrūksta. Aktyviai registruojasi ir seniorai. Nuo šios savaitės poliklinikos mobilioji komanda pradėjo vykti ir į namus. Nebūtinai, kad turintis fizinę negalę, kuriems sunku vaikščioti, bet mes turime mobilią komandą, kuri vyksta pas pacientus ir vaikštančius sveikus, bet kuriem galbūt sunkiau yra atvykti į polikliniką, nelabai nori, būtent dėl COVID-o. Kad pasiskiepytų dar daugiau seniorų, keliami įkainiai už žmonių skiepijimą namuose. Vidaus reikalų ministerija sako pastebinti, kiek išaugusi bandančiųjų į Lietuvą patekti migrantų skaičių. Tai siejama ir su naujais skrydžiais į Minską iš Damasko ir į Maskvą iš Bagdado. Nors iš Baltarusijos migrantų neįsileidžia nei Lietuva, nei Lenkija, nei Latvija, žmonių kontrabandininkai kelia į Europą per Baltarusiją tebe vadina geriausiu. Žmonių kontrabandininkas iš Irako rodo vaizdus iš Baltarusijos ir Lietuvos pasienio. Savo tapatybės neatskleidęs vyras pasakoja, tuo užsiimantis nuo pavasario. Per pastarosius 5 mėnesius pergabenau 200 žmonių. Kontrabandininkas pasakoja, kad šiame Irako Kurdistano mieste pažįsta dar 3 tuo pačiu užsiimančius vyrus.
Žmonės perina sieną ir per 3 dienas pasiekė Vokietiją. Visi kontrabandininkai vyko į Baltarusiją, kad išsiaiškintų geriausius kelius. Šis vyras sako, taip pat svarstęs apie išvykimą. Pasak jo, nesirinko kelionės per Baltarusiją į Europą tik dėl tėvų. Džiaugiamės, kad atsivėrė kelias į Baltarusiją lėktuvais. Gauname vizas, tada vykstame į Bagdadą, o iš ten į Stambulą. Kelias gerokai sutrumpėjo. Tiesioginiai skrydžiai iš Bagdado į Minską laikinai sustabdyti. Čia esą praėjusios savaitės vaizdas Minsko oro uoste. Migrantai laukia Baltarusijos vizų. Į Minską tebeskraido lėktuvai iš Stambulo ir Dubajaus, taip pat jau mėnesį iš Sirijos sostinės Damasko. Be to atnaujinti skrydžiai iš Bagdado į Maskvą. O iš Maskvos į Minską dabar jų 2 kart daugiau. Nerimą matyt kelia skrydžiai, kurie mūsų turimais duomenimis buvo atnaujinti. Ir būtent savaitgalį mes tą didesnį srautą žmonių jautėm. Lietuvos pasieniečiai skelbia praėjusį 4 ir 5 neįleidę po maždaug 90 migrantų kasdien. 2 kart daugiau nei kitomis dienomis. Čia šiomis dienomis būrelis migrantų Minske, tariasi greičiausia su pavežėjais. O čia jau Baltarusijos miškuose, tik neaišku arčiau Lenkijos ar Lietuvos. Prie Lenkijos sienos pastebėta kone 600 migrantų. Tiesa, kai kurie įstrigę pasienyje pyksta ant Baltarusijos valdžios. Socialiniuose tinkluose platinama žinutė su kai kurių Baltarusijos pareigūnų nuotraukomis ir asmeniniais duomenimis. Esa jie kalti, kad migrantai įstrigo Baltarusijos miškuose. Kliūtis keliaujant netbaido norinčiųjų pasiekti Europą. Jei turėčiau pinigų, išvykčiau su visais savo vaikais, nes jie išsigenda. Iš vienos pusės taikosi turkai, iš kitos Kurdistano darbininkų partija. O kontrabandininkai netiki uždarytomis sienomis. Net jei vieną sieną saugotų visas pasaulis, viso pasaulio kariuomenės, kontrabandos maršrutai niekada neužsivertų. Pasak jo, migrantams ne tik iš Irako, vis dar geriausias kelias patekti į Europą veda per Baltarusiją. Po 1,5 metų trukusio tyrimo paviešintas visas 2,5 tūkstančių puslapių dokumentas dėl Prancūzijos kunigų ir kitų dvasininkų vykdyto nepilnamečių lytinio išnaudojimo. Tyrimas atskleidė, kad nuo 1950-ųjų daugiau nei 2 tūkstančiai vaikų tapo Prancūzijos dvasininkijos pedofilijos aukomis. Pasak tyrimo, daugelį metų bažnyčia siekia apsaugoti ne aukas, o save. Prancūzijos vyskupų konferencija atsiprašo, kalba apie gėdą, o Vatikanas praneša, kad popiežių žinia sutiko su sielvartu. Po 2,5 metų tyrimo antraštės pirmajame puslapyje apie išnaudojimą katalikų bažnyčioje, tačiau kaltinimų sunkumo šį kartą jos neperteikė. Mastas neregėtas. 216 tūkstančių seksualiai išnaudotų vaikų Prancūzijos katalikų bažnyčioje per daugiau nei 1/2 amžiaus ir maždaug 3 tūkstančiai išnaudotojų. Jeigu sugretinsime aukų ir kaltininkų skaičių, tai sukrečia, nes vienam agresoriui tenka 70 aukų. 80% jų – berniukai, dažniausiai tarp 10 ir 13 metų. 216 tūkstančių – tai vien dvasininkų Prancūzijoje aukos nuo 1950-ųjų. Skaičius dar auga, prie jų pridėjus ne vien bažnyčios hierarchijos, bet ir pavyzdžiui katalikiškų mokyklų mokytojų aukas. Tai 333 tūkstančiai aukų, įskaičiuosime ir nukentėjusius nuo su bažnyčia susijusių pasauliečių. Šie skaičiai nėra tik keliantys nerimą, jie pragaištingi, tai negali likti be atsako. 1/3 metų trukęs tyrimas, 1/3 tūkstančio puslapių, ne vien apie nusikaltimus, bet ir apie juos slėpusią sistemą. Iki šio amžiaus pradžios aukos susidūrė su giliu, visišku ir net žiauriu abejingumu. Prieš 50 metų tai vyko ir šioje katalikiškoje mokykloje, minimoje tyrimo išvadose. Ten buvo klasė, šalia įėjimo kas valandą buvo skambinama varpu. Čia buvę mokiniai ir seksualinio išnaudojimo aukos, tuo metu jiems buvo 10 metų. Tai gėdos pastatas, trūksta žodžių, mums tai atspindi didžiausią blogį, su kuriuo esame susidūrę. Daugiau nei 1/2 aukų, pasak tyrimo, visą likusį gyvenimą patiria emocinius sunkumus. Reikia atsisakyti minties, kad seksualinis smurtas katalikų bažnyčioje visiškai išnaikintas. Ne, problema išlieka, nors, reikia pripažinti, daugiau išnaudojimo pasitaikė tarp 90-ųjų ir 2000-ųjų, nei per pastaruosius 20 metų.
Dauguma atskleistų nusikaltimų įvyko per seniai, kad dar būtų galima ieškoti teisingumo. Suėjo senatis. Jaučiu gėdą, siaubą ir reiškiu valią veikti, kad atsisakymas matyti, girdėti ir noras nuslėpti faktus išnyktų. Tyrimą užsakė pati bažnyčia, o jo rekomendacijose keisti slaptumo kultūrą, pavyzdžiui, iš pažinties, jei kalbam apie seksualinį išnaudojimą, o pats aukų skaičius tik apytikslis, vos procentas numanomų aukų sutiko liudyti. Socialinį tinklą Facebook ištiko krizė. Jungtinių valstijų senate šį vakar liudijo buvusi bendrovės projektų vadovė, pasak kurios Facebookas sąmoningai iškelia turinį siejantį susipriešinimą demokratinėse visuomenėse ir žalojantį paauglių psichinę sveikatą. Jos paviešinti vidiniai bendrovės dokumentai rodo, kad įmonė tai žino, tačiau ignoruoja siekdama pelno. O šio liudijimo išvakarėse 6 valandoms sutriko Facebooko veikla ir tai didžiausias toks incidentas kompanijos istorijoje. Jungtinių valstijų senate klausimas toks, ar Facebookas susilauks likimo ištikusio didžiasias tabako kompanijas, kai paaiškėjo, kad šios uždarbiavo meluodamos apie rūkymo pasekmes. Tai apie ką liudija buvusi Facebooko darbuotoja, panašumų turi. Esu čia šiandien, nes tikiu, kad Facebooko produkcija žaloja vaikus, sėja susiskaldimą ir kenkia demokratijai. O blogiausia, pasak jos, kad pati bendrovė apie tai žino, bet nieko nedaro, priešingai, skatina. Kaip įrodymą, jį išviešino kompanijos vidinius dokumentus. Vadovybė žino, kaip Facebooką ir Instagramą padaryti saugesniais, tačiau nedaro reikalingų pakeitimų, nes teikia pirmenybę savo astronominiam pelnui. Facebook algoritmai esą sustyguoti taip, kad rodytų tik emocijas keliantį turinį, o lengviausiai sukeliama emocija – pyktis. Facebookas pasirinko augti bet kokią kainą ir mūsų saugumo sąskaita išaugo iki $1 trilijono. Skaldantis ir prieštaringas turinys, pasak jos, sąmoningai iškeliamas, kad pelnas iš dėmesio didėtų. Žala esą ne tik visuomenių sutarimui, bet ir paauglių psichologiniai sveikatai, kai algoritmai siūlo pavydą ir savęs menkinimą keliančius vaizdus. Jos prašymas senatui imtis priemonių kompaniją reguliuoti. Nes dar turime laiko veikti. Sutapimas ar ne, kaip tik liudijimo išvakarėse 3,5 milijardo Facebooko ir jam priklausančių platformų vartotojų vėl sužinojo, kaip atrodo pasaulis be jų ir kokia iš tiesų jų svarba. Jungiantis prie Facebooko, tokia žinutė. Tas pats su Facebookui priklausančiomis programėlėmis Instagramu, WhatsApp ar Messengeriu. Tai truko beveik 6 valandas. Ilgiausias Facebooko gedimas nuo 2008-ųjų. Viena, šis pusdienis reiškia asmeniniuose gyvenimuose. Viena geriausių mano draugų šiandien ant mane šaukė, nes neskaičiau jo žinučių, bet negavau jokių žinučių. Ir visai ką kita, pasaulio skaitmeninės ekonomikos grandiniai, pasirodo trapiai. Prie galybės kitų paslaugų naudojamas prisijungti Facebookas sutrikdė ir jų veiklą. Nebeprieinamos tapo ne tik internetinės parduotuvės, bet ir prie interneto prijungti namų įrenginiai, nuo išmanių televizorių iki termostatų. Tai pasaulinis gedimas, platformos buvo neprieinamos visoje planetoje. Sveiki visi, tiesioginė prasme visi, šmaikštauja Twitterio komunikacijos komanda, kai platforma pusdienį liko vieninteliu veikiančiu didžiuoju socialiniu tinklu. Nejuokinga Facebooko įkūrėjų Markui Zuckerbergui. 6 gedimo valandos reiškia 6 valandas be pajamų iš reklamos. Facebooko akcijų vertė sumenko $6 milijardais. Faktas, kad problemą išspręsti užtruko taip ilgai, stebina, žinant Facebooko technines galimybes. Spėjimus apie kibernetinę ataką kompanija atmeta ir kaltina vidinę duomenų sistemos pertvarką, į kurią įsivėlė klaida. O per tas 6 valandas dalis susimastė. Pasaulis ko gero būtų geresnė vieta, jei visi nežinotų, ką kiekvieną sekundę veikia kiti. Dviguba krize Facebookui tapę kaltinimai ir gedimas be pasekmių nepraeis. Ne tik Vašingtone, bet ir Briuselyje jau skamba karo monopoliui retorika, kad pirmoji klaida buvo leisti didžiausias pasaulio komunikacijos platformas sukoncentruoti vienose Facebooko rankose. Minint tarptautinę mokytojo dieną, apdovanoti metų mokytojai. Pedagogai džiaugiasi įvertinimu, tačiau atsigręžia ir į opias problemas, visuomenės požiūrį, per mažus atlyginimus ir mokytojų trūkumą. Švietimo ministrė žada priemonės, kurios padėtų mažinti pedagogų stygių.
Vilniaus Gerosios Vilties progimnazijoje ne tik šventė, bet ir neįprasta diena. Vaikai be uniformų, o pamoką veda ne mokytoja, o moksleiviai. Šioje mokykloje jau 25 metus dirbanti pradinukų mokytoja Aurelija Kunigelienė sako, jog profesija paveldėjo iš mamos. Ji taip pat dirbo šioje mokykloje. Mano mama iš tikrųjų labai mylėjo savo mokinius. Ir aš netgi pasakojau, kad net kartais vaikystė pavydėdavau, galvodavau, o Dieve, jinai taip myli mokinius, gal net labiau nei mane. Ir tik dabar, sakau, kai aš esu mokyta, aš suprantu, kad taip. Iš tikrųjų taip galima mylėti. Žiauriai gerai moko. Labai man pasisekė ir visai klasei, kad turim tokią mokytoją. Gražiai žodžiais pradinių klasių mokytoja apdovanoja ne tik auklėtiniai. Šiandien švietimo ministerijoje pedagogė pelnė metų mokytojas vardą. Šventėje taip pat įteiktos lituanistinio mokytojo ir Meilės Lukšienės premijos, o metų mokytojais tapo dar 7 šalies pedagogai. Tai tikrai grynas siurprizas. Atrodo, kad kartais tas mokytojo darbas yra monotoniškas, bet taip nėra. Jis yra visą laiką įdomus. Tu bendrauji su jaunais žmonėm. Tu nežinai, kada jie tave kur išprovokuos. Nebūna jokios monotonijos nuobodybės. Tačiau metų mokytojai prakalba ir apie opes problemas. Dar tarybinių laikų nuostata, kad tas mokytas truputėlį lyg taip toks kaip ir tarnas, kurį galima ten kažkur ir pastumti, ir tėvų tas santykis ne visada toks būna geranoriškas. Atlygis tikrai netitinka to indėlio ir to darbo, kokį atlieka mokytas, tai čia tikrai. Statistika rodo, kad mums trūks ir gal netgi katastrofiškai trūks mokytojų, o švietimas be mokytojų neišgyvens ir nevažiuos, o tai viena esminių funkcijų mūsų valstybės. Lietuvoje jau dabar trūksta kelių šimtų mokytojų. Kartais iš pensijos prašoma grįžti garbaus amžiaus pedagogų. Ypač stinga dalykų mokytojų, o net ir norintiems sieti ateitį su šia profesija, kartais tenka persigalvoti. Dabar tikrai neretai būna taip, kad yra nepakankamai norinčių įstoti į šitą studijų programą ir tiesiog aukštoji mokykla negali jos vykdyti. Tai aš labai tikėčiausi iš mūsų valdžios žmonių, kad jie pergalvotų šitą dalyką, šitą sistemą ir galbūt tada nebekiltų tos tokios didelės problemos. Esame suplanavę ir stipendiją susieti su darbo vieta ir pasiūlyti antrą kvalifikaciją mokytams, kurie jau dirba, kad jie galėtų dėstyti kelis dalykus, taip pat praplėsti vietų skaičių profesinėse studijuose. Metų mokytojo premija teikiama už ypatingus nuopelnus švietimui ir patirties dalijimąsi su mokytojų bendruomenė. Kultūros ministras su valstybiniu koncertiniu įstaigų vadovais aptarė, kaip išvengti, kad priešiškus politinius režimus palaikantys atlikėjai nepasirodytų Lietuvos scenose. Sutarta, kad cenzūra negalima, tačiau atsakomybė tenka koncertų organizatoriams. Pasirodymus okupuotoje Ukrainos Donecko teritorijoje dar šiemet planavusio ir ten jau anksčiau koncertavusio Rusijos pianisto Nikolajaus Luganskio pavardė antrą savaitę linksniuojama Lietuvoje. Atidaryti valstybinio simfoninio orkestro sezoną sekmadienį turėjęs pianistas paskatino diskusijas, kokius atlikėjus derėtų kviesti, kas turėtų kontroliuoti šiuos procesus. Tai visgi tą cenzūros kelią turi keisti jau konkrečiai nacionalinių ir valstybės įstaigų įgalinimas. Žinome ir tą sąrašą tų žmonių ir organizacijų, kurias pasirašė ryšim su Krymu. Mes žinome tuos aštriai pasisakančius solistus pasaulyje, kurie patys važiuoja į abidvi respublikas. Aš pritariu ministrui, kad tikrai cenzūros jokios nereikia. Mes esam pajėgus tiesiog turintis labai sudėtingą istoriją. Na, tiesiog draugiškai nepakviesti arba draugiškai nesudaryti sąlygų koncertuoti tiem žmonėms. Tačiau nacionalinės filharmonijos, kur turėjo vykti Lugansko koncertas vadovės teigimu, ne visus procesus gali suvaldyti priimanti institucija. Yra nemažai aspektų, kai nuomojama tiesiog salė. Ir kai tas solista ar grupė pristatantis organizatorius, jisai galbūt ne tik tai prevenciškai nesužiūri, kai kurie yra, kurie tyčia galbūt nesužiūri tam tikrų karjeros posūkių, tam tikrų įrašų. Čia labai norisi didesnės lyderystės ir VSD. Turime tikrai valstybės saugumo departamentą, kuris tikrai turi kompetencijų pasitikslinti pavardes, pažiūrėti vėlgi dabartinį kontekstą. Tačiau anot ministro būtina kliautis vakarų valstybių vertybėmis.
Negali tokia žinia sklisti, kad Lietuvoje norėdamas užlipti ant scenos turi praeiti ant kokių spec tarnybų filtrą. Kiekviena įstaiga turi savo meno tarybą. Įstaigos teikia irgi paraiškas į nacionalinę programą finansuoti savo veiklas. Tai visur irgi stengsimės ar į kokią paraišką, ar į kitą dokumentą, tokią, na, turėt grafą, ar tikrai viskas buvo įvertinta minkštosios galios pasireiškimo aspektu. Politologų teigimu, minkštoji galia pasireiškinti per kultūrą nėra nauja strategija. Klišė tokia, nemaišykime sporto ir politikos, nemaišykime kultūros ir politikos. Jinai tarsi yra prikišama mums, nors iš tikro visų pirma tie kultūros veikėjai ir politizuoja savo veiklą koncertais okupuotose teritorijose, parama Putino režimui. Dėl to koncertus organizuojančios įstaigos politologo teigimu pačios privalo daugiau dėmesio skirti atvykstančių atlikėjų, menininkų politiniai dienotvarkiai. Nobelio fizikos premija šiemet paskirta trims mokslininkams. Amerikiečiui Sikurui Manabei, vokiečiui Klausui Hasselmanui ir italui Džordžiui Parizui. Švedijos mokslo akademija skelbia premiją skyrusi už revoliucinį indėlį prisidedant prie sudėtingų fizikinių sistemų supratimo. Manabė ir Hasselmanas apdovanoti už klimato atšilimą nuspėti leidžiančio modelio sukūrimą, o Parizis už sąveikų atradimą tarp kosminių ir atominių dalelių masto sistemų. Lietuvoje veikianti įmonė skelbia sukūrusi filtrą kondicionieriams galinti sulaikyti ore esantį koronavirusą. Kol verslininkai džiaugiasi naujuoju produktu, visuomenės sveikatos specialistai primena gyventojams atidžiai rinktis apsaugos priemones. Širvintų rajone įsikūrusioje įmonėje jau daugelį metų gaminami filtrai skirti automobiliams, jie eksportuojami į daugybę šalių. Čia gimė ir dar vienas produktas galintis sulaukti didelio susidomėjimo. Prasidėjo pandemija, visi filtrų didieji gamintojai, gigantai puolė gaminti filtravimo stoteles. Žinau, nusipirki, razetį įkiši, pastatai kambarį ir jisai cirkuliuoja orą ir valo, taip? Mes nepuolėm to daryti. Projektų vadovas pasakoja, kilo mintis panaudoti paprastą kondicionierių ir funkciją leidžiančią orui tiesiog cirkuliuoti. Visą darbą, tai yra sulaikyti koronavirusą, turėjo specialus filtras. Pats filtras, jisai ta prasme veikia taip, kad atskrenda dalelė, taip, per vieną sluoksnį įsielektrina, kitam įkimba ir žūsta, jeigu tai yra virusas. Taip, kitoje dalelė tiesiog įkimba ir viskas. Taip, kvapas jisai, taip sakykime, neturi daug dalelės, ta prasme jisai pralekia ir įsivalo per anglį. Tai vat paprastas veikimo principas. Įmonės vadovai sako, jau dabar sulaukiantys nemenko susidomėjimo daugiausiai iš privačių įmonių, bet dar ne iš gydymo įstaigų. Atsidarius jo viršų, taip, tiesiog išėmus tinklelį kitoje pusėje yra filtravietė, taip, į jo vietą įstatome. Visuomenės sveikatos centras teigia, per pandemiją sulaukė įvairios informacijos apie bandymus sukurti ar filtrų, ar įrangos galinčio sugaudyti aplinkoje esančius virusus. Sveikatos apsaugos ministerija taip pat buvo užsakiusi higienos instituto kai kurių priemonių vertinimą. Nesam girdėję, kad būtų daug tokių sėkmės atvejų, kad iš tikrųjų būtų pavykę pagaminti kažkokią efektyvę priemonę. Na, tai yra, žinoma, suprantama ir dėl pačio dalyko, kurį mes norime sumažinti aplinkoje pobūdžio, kalbu apie virusą. Pasak visuomenės sveikatos centro, veiksmingiausia, kai patalpose veikia ne tik įvairūs prietaisai ar filtrai, bet jos dar ir gerai ir dažnai vedinamos. O Baltic Filter tikina, galbūt tai bus įmonės ateitis. Gyvūnų prieglaudos nebesutalpina be globių kačių. Pasak gyvūnų globėjų, kol nebus vykdoma masinė kačių sterilizacija, padėtis tik blogės. Anot jų, valdžia turėtų kuo skubiau galvoti apie kompensacijas už laukinių kačių sterilizavimą. Kauno gyvūnų prieglaudoje Nuaras tiek kačių dar nėra buvę. Čia dėl vietos trūkumo naujai atvežamos jau nebeprimamos. Randančių jų mažus kačiukus prašoma juos priglausti pas save ir laukti eilėje, kol atsilaisvins vieta prieglaudoje. Neužtenka nei personalo, nei savanorių tokį mažą katinėlį pamaitinti iš buteliuko keletą kartų per dieną. Ne tik tai Nuaro, bet ir kitas prieglaudas užplūdo katės. Ir jeigu mes neturėjome tokio amplūdžio pavasarį, kai būdavo jūs standartiškai, tai šiuo metu mes tiesiog skęstame kačiukų jūroje.
Panevėžio gyvūnų globos namuose katės taip pat laikinai nebepriimamos. Anot įstaigos vadovės, problemą išspręstų masinė kačių sterilizacija. Katė pasigimdžiusi, jinai tuo vėl gali pastoti. Ir tų kačių iš vienos gali per metus pasidaryti 31. Tačiau jau darosi nebejuokingai ir tikrai yra sudėtinga situacija. Pasak gyvūnų globėjų, kartais pavyksta susitarti su veterinarijos gydytojais, kad jie už savikainą tik už medikamentus katėms atliktų sterilizaciją. Tokios akcijos skelbiamos siekiant, kad žmonės sterilizuoti neštų ne savo pačių, o kiemuose rastus keturkojus. Tie, kurie, sakykim, rūpinasi gyvūnų gerovę, taip jie šituos dalykus supranta, kam tai reikalinga. Jau vis tiek pasvėrus visas naudas už ir prieš, kodėl verta sterilizuoti, kastruoti, tų, sakykim, plius yra daugiau. Bet jeigu visiškai yra problemos su finansais, tai žmonės apie tai iš tikrųjų nesirūpina. Kai kurios šalies savivaldybės finansuoja programas, per kurias benamės katės sterilizuojamos. Panevėžio miesto biudžete nėra numatyta lėšų kačių sterilizacijai. Esą finansuojama būtų tik tada, jei būtų žinomos kačių populiacijos vietos. Sterilizacija ne taip, kad bet kokį sugausi ir paleisi. Turi būti nuolatinė priežiūra, turi būti patvirtintos šėrimo vietos kačių. Turi kreiptis, niekas nesikreipia, nes turi būti, turim mes žinot, kur yra ta populiacija tų bešeimininkių ir bepriežiūrių kačių. Maisto ir veterinarijos tarnyba sako, kad savivaldybės turėtų skirti didesnį dėmesį bešeimininkių kačių sterilizavimo programoms, juolab, kad jas tai įpareigoja gyvūnų gerovės ir apsaugos įstatymas. Netrukus dienos tema, o po 14 minučių tęsime panoramą ir joje dar rodysime. Minint šimtąsias poeto Vytauto Mačernio gimimo metines, jo kūrybos tyrinėtojai sunerime. Vienas iš trijų išlikusių poezijos sąsiuvinių netikėtai atsidūrė pas kolekcininkus. Lietuvos krepšinio rinktinės treneris Kazys Maksvytis pristatė asistentus. Labadiena. Verslo darbuotojai šiandieną kalbėjosi su ministre pirmininkė apie darbo rinką ir apie tai, kad jiems trūksta darbuotojų dienos temoje. Irgi apie tai pokalbis su Andriumi Romanovskiu, Verslo konfederacijos prezidentu. Taip pat nuotoliniu būdu su mumis bus Raimondas Tamašauskas, profesinių sąjungų konfederacijos valdybos narys ir Vytautas Šilinskas, socialinės apsaugos ir darbo viceministras. Pone Romanovskiu, pradėkim nuo jūsų. Nebuvo tam susitikime, tačiau galite kalbėti apie Lietuvos darbo rinką. Dėl kokių priežasčių darbo rinką trūksta žmonių, jeigu jų iš tikrųjų trūksta? Na, jų trūksta, nes šie metai yra rekordiniai pagal darbdavių kreipimusius prašymus registruotas laisvas darbo vietas užimtumo tarnyboje. Na, nėra buvę tokio skaičiaus, tai bene, man rodo, 60 tūkstančių darbo vietų laisvų yra versluose, kur darbdaviai ieško. Tai čia tik tas, kas yra užimtumo tarnyboje, o jeigu mes pažiūrėtume bendrai situaciją, tai aš sakyčiau, kad dabar darbuotojas santykiai su darbdaviu yra stipresnioji pusė, nes dabar jau darbuotojas renkasi arba net nesirenka darbdavį. Pone Tamašauskai, jūs esate kritikas atlyginimų politikos. Noriu jūsų paklausti, ar maži atlyginimai yra pagrindinė priežastis jūsų manimų, dėl ko žmonės nenori dirbti ir renkasi būti be darbo? Šiek tiek netiksliai jūs formuluojate, žmonės nori dirbti, jie dirba, renkasi darbus. Šiandien paradoksali situacija. Aš kalbu apie tuos, kurie nedirba. Tie, kurie nedirba, tai vat būtent, kad tai yra labai paradoksali situacija. Žinote, kad šiandien yra 85 tūkstančiai registruotų žmonių, kurie ieško darbo 50 plius. Jeigu dar dadėjai tos, kam virš 40, mes turim virš 100 tūkstančių. Ir iš tiesų tie žmonės man sako, kad mes siunčiame visur savo CV, siūlomės į bet kokį darbą, mums pasižiūri darbdavys, kad tau yra 50 plius, viskas, jokio atsakymo nėra. Ir pažįstu iš tikrųjų, ir tai nėra problema mažų atlyginimų, tai yra pas mus Lietuvoje kitas dalykas yra, kad mes esame iš tikrųjų intensyvios fizinės darbo jėgos šalis, kuri išnaudoja daugiau fizinę darbo jėgą negu patį žmogų kaip intelektualą, kuris dirbtų ir sukurtų kažką tai.
Tai darbdaviai šiandien, kurdami tokias darbo vietas, kurios remiasi vien tik tai fizinė darbo jėga ir ieško žmonių, kurie būtų jaunesni, pajėgesni ir visa kita. Ir mes iš tiesų šiandien už darbo rinkos ribų turim palikę 100 000 mažiausiai žmonių, kurie pajėgų šiandien dirbti ir kurie nori dirbti. Apie tuos 100 000 kaip tik ir kalba. Kaip jūs galėtumėt paaiškinti, ar iš tikrųjų tie 100 000 nedirbančių žmonių tikrai nedirba? Nes na, tai yra... Šiauliai maždaug nedirbantis. Kaip taip galėtų būti? Iš ko tie žmonės gali gyventi? Taip, aš sutinku, kad yra dalis žmonių iš tikrųjų, kurie turi tos vadinamos nelegalius darbus, nes, nu, supraskite, šiandien atlyginimas siūlo 600-800 eurų. Žmogus turintis rankas, sugebantis kažką tai savo ūkyje nuveikti, galintis dažyti, tinkuoti, dar kažką tai daryti, šiandieną per savaitę gali nevargdamas uždirbti tos 500. Na, aišku, jie bus neapskaityti, mokesčiai nesumokėti, bet tai palyginkite, tai yra 2000 eurų pajamų per mėnesį kaip minimumas ir pasiūlymas 600 eurų ir dirbti 40 valandų per savaitę, važinėti kiekvieną dieną į darbą ir taip toliau. Tai taip, dalis tokių yra žmonių, bet sakau, aš susiduriu taip pat su dalim žmonių, kurie šiandien norėtų dirbti ir turi pajėgumus dirbti, bet jie patenka į tą kategoriją, kurie darbdaviams yra nebeįdomu. Tai štai vat ir yra klausimas, kodėl jie tokių žmonių neima į darbą. Viceministre, kaip jūs matote problemos sprendimą, kas čia galėtų padėti, kad tas nedarbas būtų mažesnis, tai yra nedirbančių žmonių, kad būtų mažiau? Mes turime dar virš 160 000 registruotų bedarbių žmonių. Sutinku, kad ne visi jie iš tikrųjų ieško darbo ir dalis galbūt jau dirba, bet tikrai dar turime potencialo to žmonės apmokyti, įtraukti ir grąžinti į darbo rinką. Kokią mes turim šiai dienai situaciją, kad darbo vietų taip yra registruota nemažai, bet ne tiek daug, kaip minėjo, yra registruota šiai dienai apie 23 000 laisvų darbo vietų ir daugiau kaip pusė šitų darbo vietų yra atlyginimas iki 800 eurų ant popieriaus, tai čia būtų apie 560 eurų į rankas. Jeigu žmogui reikia pirkti autobuso bilietą, apie 6 eurus per dieną mokėti, tai čia gautųsi apie 240 eurų vien transportą. Tai galime suprasti, kad maži atlyginimai kartais tikrai nemotyvuoja dirbti ir, kaip sakyt, atlyginimai nėra vienintelis kriterijus, bet atlyginimas padeda susirasti darbuotojų. Ir kai pažiūrime šiai dienai, mes turime apie 700 000 darbingo amžiaus išvykusių žmonių iš Lietuvos, ir jie yra išvykę į šalis, kur atlyginimas yra didesnis. Tai vakaruose minimali alga paprastai yra apie 1500 eurų. Kur šiai dienai mes vidutinį atlyginimą vos tiek pasiekiam. Kita problema yra, kad šiai dienai mes sąlyginai mažai darbiname neįgaliųjų. Tai apie 15 000 neįgaliųjų ieško šiai dienai darbo. Ir taip yra gerų pavyzdžių. Darbdaviai šiai dienai jau pradeda darbinti ir pradeda darbinti drąsiau ir aktyviau. Ir skatinu tai daryti, nes statistika rodo, kad neįgalieji yra lojalesni darbuotojai. Jie vertina tai, kad darbdaviai juos investuoja ir ilgiau dirba pas tos darbdavius ir darbdaviams atsiperka. Taip pat reikia turėti omeny, ką ir minėjo kolega, kad tikrai pas mus yra darbo jėgai intensyvi ekonominė sankaupa. Nes studijos rodo, kad kažkur apie 20% darbo vietų yra pilnai automatizuojama Lietuvoje, o 40% darbo vietų iš dalies automatizuojama. Ir ilgą laiką mūsų verslas į automatizaciją tikrai investavo mažai, mažiau negu Europos Sąjungos vidurkis ir mažiau negu kaimynai, ir šioje vietoje atsiliekame, nes dažnai rėmėmės pigia darbo jėga. Tai šiai dienai matyti laikas būtų investuoti daugiau ir tas darbo vietas, kurias galime automatizuoti, jas reikėtų automatizuoti. Nes yra stipri koreliacija tarp valstybių, kurios naudoja daug automatizuotą darbą ir moka aukštus atlyginimus. Natūralu, kad jeigu žmogus gali per valandą padaryti naudodamas įstaklėmis gerokai daugiau, tai jam ir galima mokėti daugiau, negu žmogus, kur dirba fizinį darbą ir kasa kastų. Pone Romanovski, kokie čia galimi kontrargumentai iš verslo, jeigu jų yra? Nes... Ne, kontrargumentai yra paprasti, kad staklių neužtenka nupirkti, žmogus turi sugebėti su staklėm dirbti. Problema yra tokia, kad be ne pusė yra žmonių nekvalifikuotų ir valstybė pagal investicijas į tų žmonių, kurie ieško darbą, į aktyves darbo priemonės yra beje paskutinė Europoje, kiek valstybė investuoja į galimybę
žmonėm padėti susirasti darbą. Tas prasme, kvalifikacija yra didžiausias iššūkis. Ir kada mes kalbame apie tai, kad, aš nežinau, tokiu atveju, kad žmogus po 6 eurus į dieną mokėtų už bilietą, bet kai kurie žmonės atsisako paprasčiausiai net tam pačiam mieste važiuoti toliau dirbti. Nes mes turim labai paprastą problemą ir kurią turim pripažinti. Pusė žmonių, kurie yra daug maž pusė žmonių, kurie yra užimtumo tarnyboje, jie nėra darbo ieškotojai, jie yra socialinės problemos, kaip sakant, dalyviai, socialinės sistemos dalyviai, bet ne darbo rinkos dalyviai. Ir paprasčiausiai reikia tiesiai galiausiai pasakyti, kad dalis žmonių paprasčiausiai yra nėra tinkami, nėra pasiruošę, neturi noro, gebėjimų dalyvauti darbo rinkoje. O atsakant į klausimą dėl atlyginimų kilimo, tai Lietuva yra visiška rekordininkė pagal atlyginimo kilimą. Taip, jeigu mes dar prieš 5 metus galėjome skūstis, kad Lietuvoje yra minimalus buvo mažiausias, tai dabar mes su minimaliu atlyginimu lygiuojamas į daugiausia mokančias šalis Europos, į ketvirtį labiausiai mokančių. Ir paskutiniai pasiūlymai vyriausybės, na beje, nebuvo metų tikriausiai, kada mažiau kaip 10% minimalus atlyginimas nebūtų keliamas. Tai ir didžiausias iššūkis kvalifikacija ir investavimas. Pone Šilinskai, ar sutinkat su tais priekaištais, kad valstybė per mažai investuoja į žmonių kvalifikacijos kelimą dėl tų pusės žmonių, kurie, na, turbūt reikėtų sakyti, dirba užimtumo tarnyboje, nes neieško galimybių persikvalifikuoti arba įgyti kvalifikaciją, o tik tai gauna išmokas? Pažinti, kad iš tikrųjų valstybė ilgą laiką per mažai investavo į žmonių perkvalifikavimą. Ir teisingai sako, kad šiai dienai apie 40% užimtumo tarnyboje esančių žmonių yra be jokios kvalifikacijos. Tai mes turime čia švietimo spragas, turime įsivaizduoti, kad tie žmonės nėra netgyje profesinio išsilavinimo. Ir taip mes su jais šiandien turime dirbti ir mes planuojame užimtumo rėmimo reformą tam, kad išplėsti aprėpti, kad dirbti su tai žmonėm ir gražinti juos į darbo rinką. Nes mes turime didelį kiekį žmonių, kur aš pavadinčiau buvo ilgą laiką užmiršti žmonės. Ir šiai dienai darbdaviai ir valstybė atsigrėžia į to žmonės ir mes matome, kad mes turime sugražinti juos į darbo rinką. Bet kuo ilgiau jie buvo užmiršti, tuo sunkiau mums bus juos sugražinti. Tai reikia pripažinti. Bet turime stengtis, aš nemanau, kad mes galime pasiduoti. Ar profesinių sąjungų konfederacija yra tarp, pavadinkime, konsultantų rengiant tas programas, stengiantis, na, sudominti tos žmonės ir parengti juos darbo rinkai, ponia Tamošauskai? Mes turime savo atstovus tiek užimtumo tarnyboje, tiek visur kitur, žinote, dalyvaujame kiek galime, bet čia dabar iš tikrųjų yra šiek tiek kita dalis. Verslas, kai visą laiką sako, tai ne mūsų problema, tegul valstybė išsprendžia ir suranda mums kvalifikuotus darbuotojus, vat tada mes jiems galėsim mokėti daugiau, šiandien jie visi yra bedarbi. Bet kai šnekama apie kvalifikaciją, niekas nepasako, kokios tos kvalifikacijos reikia. Jeigu pažiūrėsit į dabartinės darbo vietas, kokios yra paieškos, tai dauguma tų darbuotojų apmokomi nuo kelių valandų iki kelių savaičių, kad galėtų pradėti dirbti. Tai nėra kažkokios ypatingos kvalifikacijos, nes nu, Lietuva šiandien pas mus yra vis dėlto pigios darbo jėgos šalis ir mes neturime tų kvalifikuotų darbo vietų, kurio reikėtų 100 000 žmonių. 100 000 žmonių pas mus kaip tik reikia tose vietose, kur žmogus šiandien atėjęs gali pradėti dirbti. Čia gali jums pasakyti bet kurios įmonės vadovas, kad jam šiandien reikia 300-500 gamybos operatorių. Paklauskite jūs jo, kiek laiko reikia, kad išmokyti tokį žmogų, kad jisai dirbtų prie tų staklių? Nu, pasakys savaitę. Prie sudėtingesnių 2 savaitės. Mes kada kalbam, kad šiuo metu transporto sektoriuje vilkikų vairuotojų gali darbinti 30 000, o užimtumo tarnyba sutiko, kad jinai gali per metus paruošti vos 100 000, nes tai yra kvalifikacijos klausimas, tai yra vairuotojo pažymėjimo tam tikros kategorijos kiti dalykai. Tai sakymas, kad štaiga žmogus iš nekvalifikuoto per savaitę gali tapti kvalifikuotu, na, aš nežinau, gal kai kuriuose sektoriuose, jeigu jisai jau turi bazinį pasiruošimą, bet iš tikrųjų didžiąją dalį žmonių, jie neturi jokios kvalifikacijos, kaip gerbiamas Vytautas minėjo, jie net neturi jokio bazinio profesinio parengimo, tai tikėtis yra naivu, kad per savaitę štai žmogus galės atsistoti prie staklių, kurios kainuoja 1 000 000 eurų ir jas valdyti. Tai koks tada bus atsakymas, kad vis dėlto anksčiau ar vėliau bus padidintos tų norimų išsivežti darbuotojų iš trečiųjų šalių kvotos? Na, žiūrėkite, pažiūrėkime, kaip kaimininė šalis, Lenkija yra tikriausiai geriausias pavyzdys ir kalbėjimas apie trečiųjų šalių darbuotojų įvažiavimą yra realybė. Aš dėkoju Jums, ponai, už Jūsų laiką šiandien. Ačiū, toliau Panorama.
Panoramoje kultūros naujienos. Minint šimtąsias poeto Vytauto Mačernio gimimo metinės, jo kūrybos tyrinėtojai sako, kad vis dar yra neįmintų myslių apie jo kūrybos keliones Lietuvoje ir išeivijoje. Pasak rašytojos Aldonos Ruseckaitės, vienas iš trijų jo poezijos sąsiuvinių dabar netikėtai atsidūrė kolekcininkų rankose. Pasilenkiu prie žemės ir stebiu, kol rytmečio rasoj sudreikusių galvų kvepėjime apsvaigsta man galva. Parodoje Maironio Lietuvių literatūros muziejuje Vytauto Mačernio asmeniniai daiktai, rankrašiai, skaitytos knygos ir žodynai. Brangius eksponatus muziejui patikėjo poeto sužadėtinė Bronė Vildžiūnaitė. Turime laiškus, tai 34 Vytauto Mačernio Bronė Vildžiūnaitė rašyti laiškai. Jei žūtų mano rankrašiai, aš viską galėčiau atkurti iš atminties draugui Donatui Banioniui, sakė Vytautas Mačernis. Jis nespėjo sutvarkyti rankrašių, mašinėle perrašė tik vizijų ciklą. Čia muziejuje saugomas pirmas jų leidimas 1947 metais Romoje pasirodžiusi knyga. Apie Mačernio kūrybos įtaką kitoms kartoms jo asmenybė ir paliktus darbus diskutavo mokslininkai poetui skirtoje konferencijoje Kaune. Pasak mokslų daktarės Žydronės Kolevinskienės, tyrinėjančios Mačernio atminimą išeivijoje, mislių dėl jo kūrybos kelių už Atlanto ir sovietų Lietuvoje yra ne viena. Aišku, kad poetui Kaziui Bradūnui, kuris daugiausia rengė Mačernio kūrybą ir publikavo už Atlanto, Čikagoje. Aišku, kad daugiausia tekstų siuntė Eugenijus Matuzevičius. Bet žinoma, kad ne tik jis, tai va tie keliai, kaip pasiekdavo už Atlanto esančius Mačernio draugus, jo kūryba dar laukia tyrimų, didžių tyrimų. Buvusi muziejaus vadovė Aldona Ruseckaitė sako, vienas iš trijų storiausias Vytauto Mačernio kūrybos sąsiuvinis dingęs. 101 metus skaičiuojančios buvusios Mačernio sužadėtinės saugotas, dar vienas sąsiuvinis su eilėrašiais netikėtai atsidūrė pas kolekcininkus. Jos klustelėjau, kaip atsirado tas sąsiuvinis tarp kolekcionierių, tai jinai sako, kažkas pasiskolino, negražino, na, jo solidus amžius, jinai matyt pamiršo, nereikalavo. Man paskambino kolekcininkas, sako, žinote, aš turiu Vytauto Mačernio eilėraščių sąsiuvinį, tai žinoma, aš visai nutirpau. Kai kvėpiau oro, sakau, koks tas sąsiuvinis, ar ten neskelbtinė, nesako, ten skelbti yra eilėraščiai, bet tikrai Mačernio. Pasak Aldonos Ruseckaitės, gali būti, kad atsiras dar Vytauto Mačernio užrašų, tačiau didelis archyvas po jo mirties užkastas tėviškėje sunyko. Poetas žuvo 1944 spalio 7-ąją, būdamas 23-ųjų. Klaipėdoje prasidėjo šeštasis tarptautinis teatrų vaikams ir jaunimui asociacijos ASITEŠ rengiamas festivalis Jėga Cool. Visą savaitę publikos laukia spektakliai ir seminarai skirti ir patiems mažiausiems, ir paauglystės sulaukusiems žiūrovams. Švedų trupės ENT šiuolaikinio cirko spektaklis Plast klimato kaitos tema. Jame nagrinėjama žmogaus santykis su gamta ar išlaikomas balansas ir tiesioginė ir perkeltinė prasme, akrobatams besisukant ant lyno. Šis spektaklis pradėjo šeštąjį tarptautinį ASITEŽO teatrų festivalį vaikams ir jaunimui. Daugiau nei 30 Lietuvos teatrų, kuriančių jaunai publikai, jau 20 metus susibūrė į organizaciją ir kas keletą metų organizuoja tarptautinį festivalį. Šiemet svečių laukiama iš 4 šalių. Tai yra labai įdomus teatrai. Ne visi jie patys priklauso ASITEŽui, bet jie kuria labai šiuolaikišką teatrą vaikams. Yra ir tradicinis estų, pavyzdžiui, klounų duetas. Be svečių pasirodys ir 20 Lietuvos teatro kolektyvų, kuriančių nuo šokio spektaklių kūdikiams iki dokumentinio teatro paaugliams. Teatrai suvažiuoja pasidalyti patirtimi, parodyti, kaip šiuo metu kuriama jaunimui. ASITEŽas, jisai labai intensyviai dirba naujų metodikų paieškoj. Labai intensyviai tarpusavėje keičiasi informacija, nuolat vyksta daugybė seminarų. Tai, kad menininkai randa būdų susikalbėti su kūdikiais, tai jau reiškia, tai tikrai rodo atidumą, didžiulį atidumą publikai.
pedagogų, bibliotekininkų ir tėvų festivalyje laukia seminarai apie ankstyvąjį meninį ugdymą, kūrybinės dirbtuves. Organizatoriai sako, kad nepaisant pandemijos suvaržymų, laikantis visų nustatytų saugumo reikalavimų, festivalis kviečia į gyvus teatro susitikimus, nes psichinė vaikų ir jaunuolių sveikata yra esminis faktorius jiems augti kaip asmenybėms. Festivalio renginiai Klaipėdoje visą šią savaitę. Tarptautinės mokytojų dienos proga LRT LT portale apie savo mokytojus pasakoja mokytojai. Iš jų, sako, išmokė neskirti namų darbų ir neskubėti raityti pastabų tėvams, o kaip pavyko pamoką matuoti juoko įdėjusių klasėje. Skaitykite LRT LT portale, o panoramoje toliau sporto naujienos. Labas vakaras. Prieš kelias valandas oficialiai apie karjeros pabaigą paskelbė legendinis Ispanijos krepšininkas Pau Gasolis. Per 23 metus trukusią karjerą Ispanas tapo pasaulio ir dukart NBA čempionu. 41 krepšininkas paskutinės karjeros rungtynės